Aš manau, galiu pasakyti, žinot, norėjusi, kaip sakant, mes Prienai visą laiką esam tokie kovotojai, kad ir kartais neįmanomam dalykam, kaip sakant, susikaupiam ir kartais įvykdom. Bet manau, šitoj serijoje buvo labai sunkus dalykas, nes mes galime skaityti vertimės 5-6 žaidėjus. Šiandien kažkiek Vabirutis truputį padėjo, bet visumo jaunimui, suprantat, yra sunku. Yra sunku dar, kaip sakant, tiem žaidėjim ir tas Miniotas liktai puolime yra, bet gynyboje taip, kad mums gynyboje labai buvo sunku vien dėl to, kad mes daug žaidėjom visi minučių. Delnikaitis daug atiduodavo. Tai ir galiu padėkoti vyram tikrai už šitą seriją, nes aš manau, mes tikrai ją sužaidėm garbingai. Įmant rezultatus, kad mes čia pirmas galėjom laimėti, turėjom ir čia vieną taškelį, vat atrodo, taip pusikabinėjom. Aš manau, tikrai, ką mes galėjom, tą padarė. Sužaidėt labai stiprų, intensyvų trečią kėlinį, ketvirtam turbūt jau ir jėgų nebeliko. Ir taip, tas labai jautėsi. Tas labai jautėsi, nes paleidom 3-4 tokias greitas atakas, žinau, tokių nu, priimti, kaip sako, nelogiški sprendimai. Bet aš manau, kad nuovargis tikrai savo daro, nes aš kaip po minutės paimdavau, pabražydavai kokį derinį, mes išeidavom, tai 2 taškai arba laisvas įsimeta. Reiškia, jau patiem galvot buvo labai sunku. Čia, aišku, kiti portalai rašo, kad pašieškų tik tai bėgi ir meti, bet mes kartais ir derinius darom, žinot, nu, stengiamės kartais. Tai va. Pirmam kelnį dar praradot Kristupą Žemaitį, dar vienas žmogus iš rotacijos iškrito. Jis paėmė vaikas, gavo, sakau, nu jau iš vis, sakau, kažkokia, nežinau, prakeikimas, nu kažkoks cirkelis. Nu. Bet visumoje, sakau, viskas gerai, norėčiau tikrai palinkėti Lietkabeliui sėkmės, nes jie šiais metais turi tikrai, tikrai, kaip pasakyt, gerą ir, manau, protingą komandą. Aš manau, treneriu irgi kažkiek yra lengviau, nes ir tas brolis, ir Lukauskis, patyrimas, matėsi, pažiūrėkit, kaip apylygus rezultatas, kas tos taškus darė. Kšištofas arba Dariušas. Man, tai yra, vat, pas mūsų kažkaip, žinot, nesirado to lyderio, Delninkaitis norėjo, bet, suprantat, jam labai sunku. Jį visi akcentuoja, žinau, kad per jį viskas eina. Na, tai, jau, sėkmės Lietkabeliui, tikrai mes už Lietkabelį sirgsim. Mes tikrai gerai sutinkam viską ir aišku, jam bus sunku, aš manau, sunku ir pusvinalį ir trečios vietos, bet... Kodėl iškart sako dėl trečios gal į finalą? Jeigu sakau, bus sunku ir dėl pusvinalį ir jeigu kas dėl trečios vietos. Dėl pirmos tai jau nešneku, nes ten, manau, misija tokia mažiau įmanoma. Tai va, tai bus sunku ir manau, jeigu bet kuri komanda šiais metais likus ketvirtą, bus nelaiminga. O kaip trenerį rezumuotumėt visą Vytauto sezoną? LKL gal norėjos daugiau, bet laimėjot BBL, ar daugiau pozityvo matot, ar daugiau gal nusivylimo liko? Matot, pagal rezultatą, sakyčiau, kad truputį gal yra nusivylimo. Vis dėlto mes, aišku, visą laiką mes norim tą ketvirtuką, kaip sakėt, bet to, jeigu į sezono matysi, kad mes tai galim. Gerai, Dimša po naujų metų atsigavo. Tik atsigavo, jau pradėjo žaisti. Nešneko apie Kulvietį, kuris jeigu netrauma, tai aš manau, jis būtų netgi susilaukęs rimtų komandų pasiūlymų. Ten truputį traumą jam sumaišė. Pozityvas yra toks, kad Kulviečiui iš kritus pradėjo atsiskleidė kažkiek Miniotas. Potencialą vaikis turi puolimui, reikia vasarą, jeigu jis padirbs tikrai, mes turim su jo kontraktą dar kitiem metam. Reikia dirbti gynybai. Aš manau, viskas bus gerai, bet aš manau, visą šitą dalyką vainikavo, kaip bebūtų, kiek būtų žmonės nuvertins ar ką, vainikavo BBL čempionai. Kaip bebūtų, mes laimėjom ir prieš Latvijos, ir prieš Estijos čempionus. Finale žaidėm su lietuviška komanda. Manau, šitą reiškia, nes galiu vyram padėkoti, nes ir Lipkevičius traumuotas, tas rungtynės atvažiavo, vienas sužais paskui žmogus, kiek išliko. Aš žinot, kitiem reikia duot vertint. Bet manau, žiūrint į tą situaciją, kurioje mes atsidūrėm, manau, normaliai. Apie kitą sezoną jau sukasi kažkokios mintis, ar dabar norit labiau palsėti? Kur čia palsėsi? Kiti darbai laukia. Tiek buvo traumų, ar ką nors planuojat keisti fizinių pasirašymų? Supranta, nu vėl apie tą patį jūs tą, vat, žinot, kaip pagauna, kiekvienas pagauna tą tokį traumą. Suprantat, kokios tos traumos?
nušoko Ivanauskas ant kitos kojos, jam nušoko, skilo kaulas. Kulvietį žinojom, kad ten problema, dabar jam visą tą darė, dar vieną operaciją, kažkas buvo blogai padaryta, atėjo laikas. Sakykime apie šitus Dimšą, nu, žinot, Achilas, viskas ir tas sutapimas toksai visas, žinoma, jeigu mes turėtum kažką pakeisti, lygiaverčių žaidėjus, tai ne tai būtų matyta. Ir pas visus būna tų traumų, bet jau, žinot, kai paskui šešta, septinta, ir Domas, ir Linkė iškrito, ir da, Miknevičius, kurie trenėjo, nu, labai visiems akivaizdžiai matėsi, kad mes paėmėm tos jaunus ir visi pradėjo tą temą eskaluoti. Bet manau, žiūrėkit, jūs pažiūrėkit šiais metais Eurolygoje. Armani, Barcelona, po 5-6 žaidėjus. Tai ką jūs norit pasakyti, kad fizinis pasiruošimas ten blogas. Į sezoną galą pasijungia 4 žaidėjai, kaip jau vertinat perspektyvas, ar norėtumėt išlaikyti kažką kitam sezonui? Suprantat, yra, aš galvoju, jeigu jie būtų visą sezoną, manau, jie čia tikrai geriau atrodytų. Bet kiekvienam jų reikia. Birutis tikrai turi potencialų ir aš manau, jis tvirties labai, nes matosi jo kūnas, viskas da jam to neleidžia. Žemaičiui, nežinau, nu, žaidė Žalgirio dubleriuose, aš manau, treneriai ir žais kitais metais turėjo ir šiais metais akcentuoti metimą. Nu, su tokiu metimu, kaip jis meta nuo pilvo žaidėjų aukštam lygiai, yra labai sunku. Arba jis turi super greitas būt kažką daryti. Berūkštis, Beručka, Berūkštis aš jis. Vyrukas labai kovingas ir norinti žaist. Aš manau, jis gali tikrai žaist, nes jis labai nori žaist. Toj gynyboj Šerkšnas yra vaikis su geru metimu, bet vėl tas pats fizinis pasirengimas. Ir nu, jų visiems viskas priklausys, aš manau, bet jie yra tokie, kurie kažkur truputį dadėjus, jie jau galėtų bandyti į LKL, bandyti po biškį žaist, pasikeis kažką. Bet aišku, reikia nuo pradžios sezono. Komandoje, kad patyrimas būtų, ateitų į tą komandą, kažkiek supranta, treneris pasitikėtų, sunku tais pasitikėjimais. Jūs sako, tas jaunimas viską, sakysit, va, pažiūrėkit, Žalgirį žaidžia su tokiam komandom, atrodo, visą galvą už kitas komandas, o jie per visą sezoną irgi, Vokietis beveik prasidėjo kiek, tas pats Valinskas, supranta, netgi tom komandom, aš pats buvau Lietuvos rytė, savo vaiką turėjau. Ir atrodo, laiminėjai, bet tas 6-7 taškeliai turi ar 10, baisu išleis, apdrų kažkas, paskui Antonus atai, nu tai, čia žinot, kiekvienas treneris savo problemas, kaip sakė, sprendžia, bet aš manau, kad tiem jaunimui reikia, tuot iš prienų visą laiką, kiekvienais metais kažkoks vaikinas, nebuvo tokių metų, kad pradedant, kaip pirmas buvo Relikas, Lipkevičius, Juškevičius, Buterlevičius, tas pas Milaknis, tas pas šiais metais, aš manau, tikrai visi pamatė, kad iš Miniotas gali būti neblogas žaidėjas. Čia vyrai, nes jau baigėsi, klausykit, baigėsi jau juosta. Dar nesibaigė juosta, sakau, pabaigė. Tai kur atostogas, treneri? Aš jums sakau, kokios atostogos, dar mums čia, žinot, reikia visokių dalykų. Kubilas bus? Tai kubilas, tas tai būtinai, bet aš turiu omeny, kad žinot, dar turim ir prie žaidėjus finansinių truputį skolelių yra, reikia mums čia visiems susitelkti. Aš manau, tas gegužėje bus dar darbo laikas. Gerai, tai dėkojam, malonu visada pabendrauti. Laikykitės, gerų atostogų.